Sveiki! Šiandien aš jums parodysiu 3 skirtingus makiažus pasimatymui su savimi. Taip, jūs išgirdote teisingai. Aš skatinu jūs pasilepinti save ne tik kovo 8-osios proga, bet ir kiekvieną dieną. Kodėlgi ne? Taigi pirmasis makiažas yra štai šis. Antras makiažas štai toks. Ir trečias makiažas štai toks. Kad ir kokia veikla be užsiimtum, aš siūlau tau 3 skirtingus makiažus išryškinančius tavo gražiausius bruožus. Taigi, kaip visada, pradedu nuo makiažo pagrindo. Šįkart naudoju lengvą lyg vandenėlį skystą pudrą ir specialų šepetėlį, kurio pagalba lengvai paskirstau produktą į odą. Dengiu sukamaisiais judesiais, kol suvienodinu veido atspalvį. Dabar šviesesniu už pagrindą maskuokliu pamaskuoju paakius. Šis maskuoklis labai gražiai pablizgina odą, taip suteikdamas subtilaus švytėjimo. Taip pat pašviesinu ir centrinę veido dalį. Dabar parodysiu triuką natūralumą mėgstančiams merginoms. Nebūtina veido kontūruoti su specialiomis tamsiomis kontūravimo priemonėmis. Tam galima pasitelkti tiesiog tamsiausią kompaktinės pudros atspalvį, kuriuo sukursi nematomą itin švelnų veido kontūravimą ir niekas net neįtars, kad dėvi makiažą. Antakių švelniai paryškinu ruda spalva, o tai padaryti naudoju išsukamą L'Oreal antakių pieštuką. Brėžiu lengvus brūkšnelius, kad sukurčiau natūralių plaukelių formą. Visiems 3 makiažams atlikti naudosiu vieną Urban Decay paletę, kuri sudaryta iš daugybės praktiškų žemės atspalvių. Taigi pirmajam švelniam įvaizdžiui sukurti pasirenku šviesiausią paletės spalvą, kurią pašviesinu vidinius akių kampučius ir antakių išlenkimą. Dabar išsirenku blizgų rausvą atspalvį, kuriuo nuspalvinu voko išorę ties akiduobę ir viską švelniai pasklaidau. Taip pat spalvą nutiesiu ir į apatinę blakstienų liniją. Blakstienų linijai paryškinti pasirinkau tamsiai žalią spalvą, kurią sukuriu apvado imitaciją. Taip akis natūraliai išryškėja. Blakstienas paryškinu Maybelline tušu ir vuolia, akių makiažas užbaigtas. Lūpas pablizginu drėkinamojo Biotherm balzamu ir aš pasiruošusi praleisti dieną jaukioje kavinėje su kava ir mėgstama knyga. Antrą makiažą pradedu nuo lipnios juostos, kurios pagalba sukursiu aštrų lygų išorinį kampą. Metalinė šviesia spalva vėl pablizginu vidinius akių kampučius ir antakių išlenkimą. Šis žingsnis išdidina akis. Dabar auksinė spalva nuspalvinu vidinę voko dalį bei centrą. Bronzinę spalvą spalvinu ties akiduobę ir spalvą tiesiu iki blakstienų bei būtinai sklaidau iki pleistriuko. Negalima padaryti jokio tarpo tarp šešėlių ir pleistro, kitaip lygaus išorinio kampo išgauti nepavyks. Dabar mažu šepetėliu ir juodu šešėliu paryškinu patį išorinį kamputį prie blakstienų. Pleistras yra puikus pagalbininkas, sukuriant tikslų juodų apvadą, tad svajojančiams nusibrėžti tokią liniją siūlau būtent tokią išeitį. Čia naudoju savo mėgstamą L'Oreal akių apvadą. Nuklijuoju pleistriukus ir pavalau nubyrėjusius šešėlius. Bronzinė spalva šiek tiek paryškinu apatinę blakstienų liniją ir galų gale paryškinu blakstienos tušu.
Lūpas dažau tamsiai raudoną spalvą, nes mano manimu, būtent toks atspalvis labiausiai tinka brunetėms. Šviesiaplaukiams rekomenduočiau skaistesnį raudoną atspalvį. Taigi su tokia elegancija dvelkiančiu makiažu mielai eičiau į teatrą ar romantiškos muzikos koncertą. Na ir trečią makiažą pradedu nuo tamsios bordo spalvos, kurią nuspalvinu visą voko dalį nuo blakstienų iki akiduobių. Svarbiausia viską kruopščiai sklaidyti ir spalvinti, kad nebūtų jokių griežtų linijų. Ta pačia spalva padengiu apatinę blakstienų liniją ir vėlgi viską išsklaidau, kad šešėlis būtų minkštas ir švelnus. Jeigu sunku išsklaidyti akiduobę, panaudok kūno spalvos matinį šešėlį, kuris palengvins tamsios spalvos išsklaidymą, taip jį sušvelnindamas ir pašviesindamas. Voką vėl šiek tiek paryškinu bordo spalvą ir galiausiai su šešėliais baigta. Akis apvedu juodu pieštuku ir kruopščiai jį išsklaidau kitoje pusėje esančią kempinėlę. Dūminis makiažas turi būti išsklaidytas kaip dūmas, obelys taip ir vadinasi. Prie tamsių akių visuomet derinu šviesias lūpas, tad šį kartą jas padažau švelniai rausvu L'Oreal lūpdažiu. Pasipuošusi šiuo makiažu einu linksmintis į naktinį pasaulį. Išties nuostabu, kaip šiek tiek makiažo gali suteikti pasitikėjimo savimi, išryškinti kiekvienos merginos stiliaus bruožus ir priversti pasijusti tikra moterimi.